I see your dirty face, hide behind your collar. Kodėl nusprendė dalyvauti turnyre? Nežinau, šiaip dėl malonu. Ja. Kaip manai, kaip pasisekė? Tikiuosi gerai. Ar nebus per karšta? Kol kas atrodo, kad diena bus oho. Nu, tikėkime, kad ne per karšta. Praeitas turėtų atgaivinti, ar ne? Ja. Kodėl nusprendė jūs dalyvauti? Nu, nes čia turėtų būti smagu ir norėjau išbandyti savo jėgas. Ar esi anksčiau dalyvavęs? Ne. Pirmas kartas, ar ne? Taip. Tai ko tikėjai? Bent jau išeiti iš grupės. Ką esi girdėjęs apie šį turnyrą? Kad čia susirenka geriausi miesto krepšininkai ir jauni talentai. Labas. Kaip jums suteikęs kovai? Gerai. Pirmą kartą dalyvausi turnyre? Trečią. Ir kaip sekės prieš tai? Nekaip. Kaip šiaip pats turnyras, ar patinka? Taip, įdomu. Ko tikėsi šiemet? Tiesiog pažaisti. Like Angel I rock and pay my life rock and Sam die rock and Emma die and Tamara why I'm in here like what's up he can it be I can fix you up I can fuck you up I can get down shot it kas įvyko? Matot, čempioną sulupau. Ir gavau? Ir gavau biškį, netyčia. Jo. Gerai, sėkmės veik. The fire make you come alive. I can take you higher. What this is for God, I must now remind you. Let it rock, let it rock, let it rock. Because when I arrive, I bring the fire. Make you come alive. I can take you higher. What this is for God, I must now remind you. Let it rock, let it rock, let it rock. Just let it rock, let it rock, let it rock.
ir kiekvienais metais organizuoja turnyrą ir manau, kad tai yra labai geras dalykas vaikam, jie turi užsiėmimą, turi kažkokios praktikos, kad ir lauke, bet tai yra svarbu ir svarbiausia, kad vaikai nori eina, kiekvienais metais atrodo, kad jų vis daugiau ir tai tikrai yra geras dalykas jiem patiem. Tu čia daugiau nėra ką pridurti, iš tikrųjų labai gerai, kad yra užsiėmimas vaikams, suprasme, ir nežinau, rungtyniaut vietą, kur kažką laimėti, nežinau. Iš tikrųjų tikrai gerai, kad yra tokie turnyrai ir kad jų būtų daugiau, iš tikrųjų. This game took me from rags to riches. Let's go. Kid, I used to go to the park and watch the ballers play, wishing that would be me one day. I was intrigued by their love. Čia jūs tą draugą, ar ne? Taip, sakėm. Kaip? Kad puikiai. Kaip patiko varas, sunkiai buvo? Nelengva. Kaip, manai, kaip seksis toliau? Tikės gerai. I was so impressed and from then on I knew what I wanted to do with my life. I was hungry for the game so I fed my appetite. Day in and day out I practiced and got my game polished so I could get the scholarship to college and make MVP and have all the scouts come see me with the rest of the world on national TV. This is my chance, I gotta give it all I got. Yeah, but 1 second on the clock I hit the winning shot. From the bottom to the top I can't be stopped. I give it all I got, now I'm worth a whole lot. I live for the pressure, I work for the fame and put it all on the line. Each and every game, from the bottom to the top, I can't be stopped. I give it all I got, now I'm worth a whole lot. I live for the pressure, I work for the fame and put it all on the line. Each and every game. Yeah, I made it. Šiaip labai norėjau patekti kitą etapą, bet pirmos vietos gal nelabai, bet nu kažką tokio norėjau laimėti. Kurios varžybos galbūt buvo sunkiausios? Buvo sunkiausias antras varžybos prieš, neatsimenu ką, bet pralaimėjau per būdas, bet vis tiek laimėjau. Bet finale jau buvo lengviau, ar ne? Finale man priešinkė labai pasidavinėjo. Sunku buvo labai, sunkios varžybos, ypač paskutinės finalas ir labai karsta dar. Kas lėmė, kad nugalėjai finale? Mes. Palaikymas, aišku. Taip, aš. Dar, nežinau, ištvermė gal didesnė buvo nei kitų priešininkų. Patekai į finalą, ko tikėsi ten? Aišku, noriu sulaimėti. Laimėsime. Kad jinai laimės pirmą vietą čia ir stipendiją gaus. Viską pajauks. Jo, tu pasidalinti su mumis. Iš tikrųjų buvo sunku iš pradžių. Tikrai labai, pirmą kartą aš visą dalyvauju spraito turnyre ir tikrai nesitikėjau, kad šitai pasiseks laimėti. Kodėl nusprendė dalyvauti? Tokia Rugilė man pasiūlė dalyvauti, privertė, sako, būtinai sudalyvau, laimėsi. Nu tai jos žodžiai išsipildė, laimėjau. Šiandien laimėjai ir patekai į vėl į finalą, kuris vyks Vilniuje. Kokie tikslai ten? Oi, nežinau, tai žiūrėsiu, kaip viskas bus dabar, aš nieko negaliu spręsti. Nes nežinau, kas pateko iš kitų miestų, taip kad tikrai nieko dar nežinau. Jinai laimės. Jinai laimės, tikrai. Vėl. Dėl mūsų vėl laimės. Vėl jo, vėl čia viskas per mūsų. Pinigus jums atiduoti. Ką? Jo, aišku. Pasidalės. Labai pavargęs. Kuri kova labiausiai įsteka? Ką žinau, finalas šiandien. Finale, ką žinau, neturėjau, jeigu šiandien žaisti. Buvo ir sunkiausias varžybos, ar ne? Taip, finalas buvo sunkiausias man. Ar tikėjus prieš turnyrą, kad pavyks laimėti? Tikėjusi, ten žaidžiau kiemę, ten tikrai tikėjusi. Ir vėl finalas, na tas jau didysis, ką ten tikės nuveikti? Nu, bandysiu ko aukštesnį vietą paimt. Nesitikėjau laimėti aštunt finalį, nes įmečiau paskutiniam sekundėm tritaškį ir po to bauda ir visiškai nesitikėjau laimėti, visiškai. Kaip pats finalas? Man jau bus sunkiau, biškiai. Bet šiaip buvo sunku ir važiavas buvo vertas finalo. Labai mažai. Pavargau visą dieną plus 30 žaist. Labai pavargau. Kas lėmė, kad nugalėjai turnyre? Tavo nuomonė? Nežinau.
patekai į didįjį finalą. Kokie tikslai ten? Tikslai? Išeiti iš grupės. Gerai, ačiū. Dar labai. Norėčiau padėkoti visiems šitiem, pafilmuokit juos. Ir tevam, ir visiems kitiems.